Tyzenhauzų nuopelnas. Ką ten jau yra dvaras? Visas Rokiškis yra grafo Ignoto nuopelnas. Toks, kokį mes jį turime dabar ir jo ir didžiuojamas. Tai yra ne kieno nors kito, bet Ignoto Tyzenhauzo sumanytas. Jeigu ne Ignotas Tyzenhauzas, ko gero iki šito laiko Rokiškis būtų bažnytkaimis. Nuo 53 metų rugpjūčio mėnesio iki 58 metų kovo pirmos dienos. Taigi, man davė čia teisę būti tuo dvaru. Atėjau čia 53 metais, rugpjūčio mėnesį, ir čia šitame dvare buvo vienas Paunksnis muziejaus direktorius, jau apačioj buvo įsikūręs. Dar ne visos patalpos buvo išvalytos nuo grūdų atliekų. Vat buvo Pečkurys Krasauskas, vat meno vadovė buvo Salomėja Kuzmienė ir buvo kita instruktorė. Vat ir aš čia buvau paskirtas direktoriu. Nu ir kad šitas dvaras atgytų, pirmiausia reikėjo, kad čia lankytųsi žmonės. Pirmiausia. Iki 58 metais ir mane, 58 metais, jau aš, ir mane iš to nuėmė iš dvarininko ir išmetė mane, ištrėmė į kaimą. Ir va, aš ir likau nuo to laiko kaimėtis. Jeigu kokių turite klausimų, ponė Vonutė, tai... Remontavau tą stogą va, visokiais būdais. Ir valgomai jį saugojo. Nu, jau kad čia užmūrė jo atverėjos langus. Nežinau. Tai labai ant mano reikų tai nevyksime už tai. A dabar jūs tęskite to dvaro tradicijas. Nepriduokite daug šitos. Va, sumūrėta, padaryta sceną. Pagal to laiko technikos visokius reikalavimus, ten jį sakė, kad automatiškai įsijungdavo šviesa, tobulybė buvo. O dabar, ponas Vytautai, o jūs jau čia dabar, kai buvo, sakote, dvaro savininkas, tai čia tada buvo tarybinio ūkio kontora ar nebuvo? Tarybinio aš atėjau 53 metais, Zadarožnas buvo direktorius šito Antano tėvas. Tai jis, kai kada reikėdavo 100 gramų išgerti, mane pasikviesdavo. Klausyks, pradėjom galbauti, čia buvo pomidorai buvo čia, tai čia mes švesdavom rugsėjo antrą sekmadienį tankistų dieną. Tose pomidoruose. Nu, toks aš pasakyčiau, toks buvo draugiškas, aktyvus gyvenimas, nebuvo susvetimėjimo. Ir atvažiuodavo šitą policijos vadas Civilka, pažiūrėdavo pat asmeniškai, kad čia nebūtų valkatų nieką. Ir tikrai įvedėm tokią tvarką, kad kultūros namuose supranti čia tik tai viens į kitą pažiūrėdavo, nes tada policininkai, šitie milicininkai turėjo teisę. A dabar tai policininkai, klausyk, plėšo uniformas, jiems drasko, čia tie žulikai, ir jie supranti kenčia. Noriu pasakyti, kai aš pradėjau dirbti, tai buvo tiek darbuotojų. Direktorius, meno vadovas, orkestro vadovas Rauklys ir valytoja viena valytoja ir kapelos vadovas, estradinio ansamblio vadovas, dar taip pat dar nebuvo aišku, kas jis bus, bet muzikantas buvo. Na ir sakyčiau, kad mes pradėjom nuo ko dirbti. Tai buvo labai didelė suirutė. Prieš tai aš nenoriu kalbėti, kas dirbo, bet jau aš nuo 66 metų. Aš atsimenu, orkestro vadovas Rauklys išėjo už pusės metų iš darbo, todėl, kad ne vien jam galima buvo dirbti su orkestru, bet buvo dar vienkartiniai įpareigojimai. O vieną valytoją visų sutvarkyti neįmanoma. Renginys po renginio, spektakliai, koncertai, įvairūs minėjimai. O visos kėdė
kėdės sudurtos po keturius, reikėdavo į valgomąjį įstumti. O aš valgomąjį dar sumažinau, bijodama, kad indauja ta labai smarkiai nesusidaužytų, nes vienos durelės jau buvo taip jau pusiau. Tai užstačiau tokiais stalais. Ai, radau tokių kokių pagrindų. Stalai sustačiau ir tada jau kaip visi stuma, negi stuma taip paprastai, bet stuma veža po du, po tris, po keturius. Ir vat taip viena valytoja nieko negalėjo padaryti, jinai gali tik tai išvalyti. Tai mes visi dirbom, visi stumdėm, visi tvarkėm, visi reguliavom ir dirbom tiek, kiek galėjom. Ir dar tiesą pamiršau pasakyti liaudės teatras. Liaudės teatras tada buvo vadovaujamas Pekšio Vidmanto ir jo žmonos. Na, kaip mes dirbom? Gerai dirbom. Ar patogu buvo čia dirbti? Ar patogu? Priedo labai patogu. Nu va, nu. Labai patogu. O kur čia patogu? Tai čia vietos nėra, nieko. Nieko panašaus. Vietos šiako. Salėje tilt buvo neapšviesta ir buvo pabaisoka eiti. Bet aš nežinau, kaip mes susitvarkydavom, juk pagrindė visos moterys buvom. Ir niekas, vienintelė moteris būdėdavo ir vieną vyrą, kai kokį vat iš jaunimo, turėdavom jaunimo, kad jie per tokius ruporus leisdavo muziką ir neždavome savo plokštelės, savo juostelės, savo viską. Ir viskas tvarkoj būdavo, jokių girtavimų nieko. Tai aš kiek prisimenu, va čia šitą patalpą, taip pat priklausdė. Vat valgonas, salė, valgomasis priklausė kėdžių, ten sandėlis, o paskui, kai būdavo spektaklis ar koncertas, iš visos kėdės išnešimus ir persirengimo kambarys ten buvo. Ir va šitą patalpą, dar va čia priekį vieną, ir prie, va ten, kur buvo po to, kai to muziejus nutarė, kad valgomasis reikėtų restauruoti ir jau mum jį uždarė, tada laiptus padarė mišą nueiti į sceną. Nu, randė šeitį visą randė, ne? O šitągi, o kaip čia pasakius, suolus išgrūzdavom į foje, taip kultūringai sudėti, o ką darysi? Ir nieko ypatingo žmonės ėjo. Vi saugojom parketo neišminę, žvakes pylėm, padais brūzginom, blizginom su žvakėmis. Tik vieną vienintelį dalyką padarė cirkai, kai atvažiuodavom, tai ten prieš sceną buvo skylė. Kas jį padarė? Tikrai ne aš. Tada amžinatilsi muziejaus direktorius Kvartūnas užtaisė ir sako, daugiau jokių skylių. Dieve, sakiau, direktoriau, jokios skylės aš nedariau. Užlip pats ir parodė, kur tenai į sceną nueitų. Ir jis užlip, oi, buvo atrestauruotos lubos, užlipo ant stogo, ten ant tų lubų ir pragrėžė tik top toj pačioj vienoj salėj tą skylę. Įdėlis toks, nu nesusipratimas. Nu tai nelabai aišku, jūs visi buvo, tai puikiai žinot. Nu reikėjo. Seminarai juk su aukštųjų įsilavinimu ir su specvidurinių darbuotojų nebuvo. Po to buvo apžiūros, apžiūros, apžiūros ir apžiūros. Ir pats juokingiausias dalykas 65 metais buvo dramos apžiūra, aš atvažiavau su autobusu, atsivežiau dramos kolektyvą, priedo paėmė pirmą vietą, žiemą, važiavom vat, pro šitą tvorą už muziejaus ir nu, nusėdo mašina, išlaužė tvoros kiek tenai, tų taip, ir išvažiavom, ir skylė ilgai buvo. Aš atvažiavau dirbti čia, pirmą darbą padariau, tą skylę užtaisiau. Skylė, padarė, padarė. Ji buvo taip
pagal istoriją trijose vietose ir ketvirta buvo 51 metais atsikėlė į muziejų. Aš atėjau dirbti 67 metais. Čia jau buvo įsikūrusi biblioteka tam toj pusėj, anoj pusėj, suaugusių biblioteka, o vaikų biblioteka buvo Žepkoje. Čia, šitam gale kaip tik tai. Na, mūsų kolektyvas buvo tada nedidelis, 5 žmonės mes čia dirbom. Na, ir ką, aišku, skaitytojo aptarnavimas, vietos, kaip bibliotekai, vietos visada būna mažai. Aišku, susigrūdę, susispaudę ir skaitytojams skaitykloj mažai vietų buvo, bet vis tiek dirbom. Ir buvo labai gera dirbti, kad kadangi čia visa kultūra buvo sukoncentruota ir kultūros namai, ir biblioteka. Kai renginiai būna, mes visi, kaip broliai seserys, bendraudavom. Atsimenu, lentynas atgabendavom, ten kairiai pusėje koks renginys būna, ar muziejus, ar kultūros namų. Pagal tą temą surenkam parodas organizuodavom. Ir mes pačios renginius pas mus labai atvažinėdavo rašytojų sąjungą pagal abonementus ir taip pagal iškvietimą. Daug susitikimų su rašytojais vyko. Taip pat respublikinių renginių buvo, seminarai buvo organizuojami, tiek jau prie geresnių bibliotekų buvo mes priskiriami, tai buvo ir metodistų seminaras, ir kraštotyros klausimai seminaras, ir labai visiems didelį įspūdį padarė, kad šią stebuklą pamatė Šepką. Čia jau koks buvo cinkas visiems, kad jie pamatė Šepką ar šunį, čia Šepką gyveno tada ir atėjo, tai labai visi buvo patenkinti, kad tokią asmenybę teko pamatyti ir apžiūrėti jo tada dar ekspozicijos turbūt nebuvo to laiko. Jis buvo žinomas kaip dievo dirbys. Na ir čia išdirbau aš iki biblioteka aš buvo iki 76 metų. Mes prisitaikėm tas patalpas bibliotekai, jau kad tiktų, bet visi sakė, ką jūs ten darysit, jūs dingsit tos ir visoj iš tokių kambariukų išėjus į tokį didelį namą, tai visi stebėjos, kad ką jūs ten darysit. Sako, nebijokit, mes užimsim. Ir tikrai, kai susikėlėm, aišku, laisviau buvo, bet kad būtų vietos užtektinai, vis tiek mažai. Juk renginiam vietos tai nebuvo, salės nebuvo, mes ir vargom tiek, kad tik renginys, prašom muziejus, prašom kultūros namai, kad priimtų, va taip, kaip yra to kokie poveikiai. Ir dabar biblioteka vargsta, nėra žmonėm renginiam. Buvo, atsimenu, Lygė Šerokiškėnas dirbo kultūros ministerijoje ir buvo labai didelis svajus bibliotekų steigimo. 36 metais buvo tas įstatymas Lietuvos išleistas, tai čia buvo bibliotekų steigimas. Tai pas Lygę nuvažiavau, Zita, steik, nors ir daržinėjai, nors kur, bet jeigu leidžiamas, steik tu šitas bibliotekas. Taip taškus, klubo skaityklai. Klubo skaityklai buvo ir bibliotekos, ten žodžiu, ir buvo jos paverstos, aišku, ideologiniam įsteigom. Ir tu privalai saugoti tai, kas bus reikalinga ne tik tau, bet kas bus reikalinga ir dar daug kam. Ir man atrodo, kad kultūrinių įsteigų priedermė ir yra tame, kad mes savotiški esam talkininkai kitiems. Mes reikalingi galbūt tada, kai iš tiesų gyvenime yra sunku, sudėtinga. Ir džiaugiamės, kad jaučiame paramą. Ir vat kaip niekada, aš dabar gal čia taip pat staigiai perėsiu, va direktorė trupučiuką ir vėliau pakalbės savo ruoštų. Džiaugiamės, kad mes pajaučiame verslo paramą. Nu, Jėzau Marija, kaip šiandien. Labai energinga, aktyvi moteris, viską sugebantys organizuoti, bet visų loketukėjom. Mes ne ką galėjom tam partiją padaryti ir darbo biržo žmonėmis.
viešpatė, kaip nuoširdus ačiū tiem verslininkam, kurie išėjo su gražia idėja. Ir ne tik išėjo su gražia idėja, bet sukūrė ir aibę rokiškėnų, kurie padarė Rokiškio parką žymiai gražesnį. Nu, tokį priimtinesnį. Ir aš manau, kad tai ne paskutinė verslininkų idėja. Ir dabar jau žodis visiems verslininkai. Vat ką čia mes galėtume. Aš džiaugiuosi, kad jūsų šiandien tiek daug. Ir matau, žinau, suprantu, kad jums dvaras iš tiesų labai svarbus. Jums kaip rokiškėnams tas dvaras iš tiesų matau, kad svarbus. Nes jeigu kitaip būtų, jūsų šiandien jau būtų čia. Be abejo, mūsų dvaras yra, ką Onutė sakė, ką jūs sakėt, miesto širdis, miesto simbolis tiesiog. Aš manau, kad su dvaru, aišku, jaunimas tai ne, bet bent mes visi čia beveik sėdintys daugelis, labai susietas. Tai gal šokom, tai gal pirmą meilę patyrėm, tai gal, žodžiu, Tuokėmės ceremoniją. Jeigu ne patys tuokėmės, tai palydoje buvom, čia Irena klausyk leisdavo į sceną visiems pakilti ir suknelės parodyti. Galų gale čia mes visi demonstravom, mėlėjai, neždavom transparantus, šaukdavom ir žodžiu čia visi ant laikų čia stovėjo, ant dvaro rūmų kabėjo plakatas, tai gyvoja gegužės pirmojoje, kad būtent muziejus dvare atsirado jau gyvenant vos ne grafams, žodžiu. Tai irgi retas dalykas Lietuvos istorijoje, kad muziejus pradėjo kurtis dar būnant grafams. Ir galų galia grafams pasitraukus iš čia, vėlgi muziejus šią saugojo tas paliktas vertybės, trumpam iškeltas karas ir vėl po karo sugrįžęs, vėl saugojas tą paliktą paveldą. Ir galų galiausiai nuo 52 visi, kaip trys broliai, ne dvyniai, o trinukai reiškia tą dvarą, kultūra šitas įstaigos vėl saugojo, kaip Renas Zita sakė, puostelėjo, kad ir tvorą nugriovė, bet paskui ją, kaip sakyčiau, sakė, nesąžinė, neleido daryti kitai žodžio. Taigi, mėlėjai, aš manau, kad Rokiškis, kad dvaras tai ne muziejus, kad dvaras tai ne muziejininkų reikalas. Ta rodo gyvenimas ir nūdiena ir mūsų gausus susirinkimas čia. Dvaras dar kartą kartuoja, Rokiškio dvaras, tai yra Rokiškio miesto veidas, tai yra Rokiškio simbolis, mėlėjai. Ką be pakeltumėj, sūris, ant sūrė Rokiškio dvaras, galų gale raudanųjų burokėlių slonikutis, ant jo Rokiškio dvaras, pašto vokas, Rokiškio dvaras, pašto ženklas, Rokiškio dvaras, mėlėjai, galų gale mūsų brangiausia Rokiškio herbas, tai mūsų dvaro grafų herbų trys dalys ir ketvirtoji irgi dvaro, kaip vargonų mokyklos įsteigtos grafų. Taigi aš manyčiau, kad mums dvaras rokiškėnams yra visiems kaip didelis vertingas dalykas, kad Rokiškis be dvaro, tai būtų ne Rokiškis, nes dabar sakykime Rokiškis būtent ir garsų savo dvaru, savo bažnyčią, savo senamiesčių ir visų ansamblių. Taigi ir aš norėčiau, kaip sakyti, kad šiandien mūsų ta diskusija ir pakrypų, ką mes rokiškėnai galime daryti taip, kad mūsų dvaras, iš tiesų mūsų dvaras ir mūsų Rokiškis kartu, žodžiu, per tą prizmę būtų žinomas, kad jis garsėtų, kad mes visi galėtume daryti kažką naudingo ir gražaus, o tą mes jau pajutome, tą Onutė sakė, kad Rokiškėnai iš tiesų atidavė duoklę didžiulę ir dalyvaudome toje masinėje talkoje. Ir mūkūnos darbuotojai pasidalindavom vieną vasarą, kitas kitą, trečias trečią. Ir dirbdavom. Tai va ir tiek, tai ne prieš jūs, bet kad mes irgi dirbdavom. Taip, ir šiemet buvo jas daug darželinukai, ažoliukas dėjo. Moksleiviai labai smarkiai padėdavo. Turistai tai yra pinigai, a pinigai tai visų mūsų klestėjimas ir ekonomika, tai jeigu čia pereinant prie verslo. Iš tiesų, galbūt šie metai buvo tokie, kurie davė kažkokį tai impulsą, ta suorganizuota talka,
Nu, reiškia, tai lyg ir davė tokį vaizdą, kad gali ir verslininkai iš ties prisidėti ir prie to dvaro gražėjimo, nes iš tiesų yra situacija tokia, kad verslininkai tai irgi, reiškia, tie, kurie yra, pavadinkim, tai yra aktyvas, tai yra miesto aktyvas, kurie sugeba savo idėjom ir visu kuo, ką sugeba finansais, reiškia, uždirbti pinigus, pritraukti žmonės, va, ir, reiškia, kiekvienas iš jų yra labai suinteresuotas to, kad dvaras iš tiesų žydėtų. Aplinkiniai žmonės, iš tiesų, neretam, iš mūsų teko susidurti su tokiu pasakymu, bet atvažiavus kokiam nors svečiui, kuris buvo prieš 20 metų Rokišky, jisai šokiruotas buvo, tai, ką pamato dabar. O tai, ką pamato dabar, iškart kyla tokie pačiam visiem norai, kad pasikviest kuo daugiau svečių, parodyti iš tiesų, kuo mes didžiuojamės, ką mes turime. Garsus, reiškia, gaminam sūrį, va, ir čia mūsų miesto produkcija stovi. Ir vienas iš mano žmonos giminaičių kaip ir dirba toj firmai, kuri daro Rokiškio sūriui reklamą. Tai yra apipavidalina visus tuos dalykus, dėžutes ir visus, visą dizainą, jie daro Rokiškio sūriai. Vieną kartą atvažiavo jie pas mus į svečius ir aš sakau, kodėl jūs neatkreipėt dėmesio į Rokiškio dvarą. A jie sako, jūs būdėt to. Aš atsimenu, nu, jau į vakarojus, jau patemus ir patys patemė biškį, bet atvažiavo iki dvaro su temoj ir tada, reiškia, jie labai pareiškia norą atvažiuoti kitą dieną ir apžiūrėti. Pasidarė nuotraukas ir jeigu atsimenat, reiškia, dabar ant Rokiškio sūrio yra dvaras. Reiškia, nuo to svarbu ne kiek pramonininkam, tai aš nemanau, kad, reiškia, įspūdinga apyvarta pakeistų Rokiškio sūris dėl to, kad ar mašinų gamyklą dėl to, bet labai svarbu yra smulkiesiams, tai yra amatininkams, tai yra prekybininkams, nu ir aišku tie, kurie dirba su turizmu. Kas dirba su turizmu, tai yra čia tiesiog nepriklausomybė ir šita infrastruktūra pas mus, tai galim sakyti, kad vos tik kad užsimezginėja, aišku, jau gauna labai neblogą pagreitį, girdint tuos nutikimus ir įvykius, ką turi Rokiškio dvaras šiomis dienomis, tai ir mes turim tokį nemažą, tokią galimybę nemažą dideliam pagreičiu. Vat vėl grįžtų prie šitos talkos, tai ir tai visi sužiūro į tai, kad galim prisidėti prie Rokiškio dvaro, kad ne tik tai, reiškia, galvot, kad jį turim, kad labai šaunu, bet ir savo pastangom, savo kažkokiais finansais, kokie tiek yra, kad galim būtų kažko pajudėti. Savo gydyklą, Zarasai ežerų kraštų save vadina, Ventspilis ten, pavadinkim, karvių kraštas, ar dar kaip jie nors save ten, tai mes vis dėlto turim dvarą. Ir matyt, kad nenustosim dėkoti žmonėm, kurie sugebėjo išsaugoti mum tą dvarą. Mes turėtumėm dėkoti jiem pastoviai, nes pradedant nuo grafų, tai jie paliko ateities kartom. Mūsų kartos, aš manau, turi ateities kartom palikti šitą grožį. Tai man čia kad ir neseniai kilo tokia idėja, kai aš nuvažiuoju Burbiškio dvarą, tada, kai pas juos ten gėlių sezonas tas buvo. Ir nežinau, ar mane ten stengiasi meluoti ar ką, bet jie gyrėsi, kad per dieną turi, kai sezonas po 15 tūkstančių turistų. Aš primečiau, kodėlgi mums nepradėjus galvoti tą linkmę, kažkur tai nuo pirmo, kaip sakant, žiedelio, nuo pirmos užuomazgos, rasti kažkokią idėją, kaip buvo, reiškia, pas latvius ten kažkokias jėvas labai buvo įsijautę augintis. Dabar, reiškia, Rundalės dvaras vėlgi užsikabino už tam tikrų dalykų. Mes turim irgi išsigvildenti savo, išsigryminti savo idėją, kurią bandyti mėginti puoselėti. Kai bus idėja, aš manau, atsiras palaikančių, pareminčių ir va ta visa kompanija, kuri stengiasi prisidėti prie dvaro talkos. Manau, aš nesu vienu iš jų, taip tiesiog bendram, šnekiam. Visi pasiryžę investuoti, dėti tam tikrus pinigus netgi ir kad tie pinigai neduoda tiesiog nes gražos. Mėly
brolis ir vedė širdis, tai mes be dvaro, kaip be rankų, be kojų, be galvos, be nieko. Nesgi visi besikreipiantys kažkokios informacijos apie turizmo lankytinus objektus, pirmas klausimas yra dvaras. Ką pamatyti, ką pažiūrėti ir kas ten gražaus. Ir vat būtent tie turizmo ištekliai duoda konkurencinį pranašumą, kad pritraukti turistų srautus. Tai va toks būtent yra dvaras. Ir dvaras yra, duoda labai didelį konkurencinį pranašumą. Ir Lietuvoje, ir visur kur. Ir, kaip sakant, gali reklamuoti, bet jeigu neturi ko, tai ir ta reklama bus tokia. O kai yra toks išskirtinis paveldo istorijos, kultūros objektas, kur vyksta tiek daug renginių ir rokiškėnai, ir svečiai, labai renkasi poilsį, laisvalaikio praleidimą, netgi šitą dvare. Ir tai jie skaito išskirtinis poilsis, unikalus poilsis. Galbūt truputėlį norėtų maitinimo kažkokios paslaugos, kaip rundalės vis dvare, sulaukti kompleksą, vat kai eini tada rundalės rodė, aišku, tas rodas jų rundalės yra išskirtinis jų bruožas. Na va, ir kaip ir sakiau, dvaras, tai pagrindinis objektas, kalbant po turistai, kuo žavisi, kuo nustemba, už ką dėkoja. Ir vat dabar, kai buvo filmavimai, Briuselio dvare, kas va, visi žinom, kad patraukliausia vietovė pripažintas dvaras šiemet Lietuvoje, tai labai džiugu. Dieve, kad tos kritikos taip jūs nesulaukėte. Tai blogai, reiškia, neegzistuoja. Jūs šitą visada su jumis tik tai džiaugiasi, kaip smagu, gera. Nu gal va, kad nori tos gal pabūti pas jūs ilgiau, išgerti kavos, išgerti vyno. Ir netiek slavybėjai. Ir pabūti toje aplinkoje, nes vis tik sako, tai... pasakysiu, ko, tai turi kavinį su būtent išskirtinais, unikaliais, būtent grafų gyvavimo metais gaminamais patiekalais. Mano įstaiga keitė pavadinimą ne vieną ar ne du kartus. Na tai dar paskutinį žinot, kaip reiškia. Šiaip aš jau su dvaru susijęs tikrai jau nuo senų laikų, nuo 1980 metų, kada čia pagal paskyrimą atvažiavau į Rokiškį, pradėjau dirbti mokytojui, tais pačiais metais įsidarbinau į ekskursijų biurą Zarasų, tapau ekskursijų vadovu. Na ir po to jau po ketvirto metų man jau pasiūlė iš Rokiškio lyg ir išeiti tiksliau į Zarasus ir iššaukiau ten, tapau Zarasų kelionių ekskursijų biuro direktoriaus pavaduotojui, po to direktoriumi. Po to mes pirmieji Lietuvoje susikūrėm į susivienimą, kurį turbūt žinote, kaip turizmo susivienimas Zarasai. Na, aš ten buvau jau pavaduotojas ir kartu, galima sakyti, jau formavau tą turizmo politiką trims rajonams, tai Utenai, Zarasams ir Rokiškiai. Ir trumpai tą patį Rokiškį. Tai Rokiškį pasiminti, kad tuo laiku tai buvo turbūt gal viena iš tokių lankomiausių. Į miestų tikrai mūsų filiale. Nes į metus, kada mes kristėjom, tai čia būtų 1988 metai, ir gal ir ankstesni metai, mes į metus priimam apie 100 tūkstančių turistų. Tai pagalvoti, iš tikrųjų būdavo labai įspūdingi skaičiai. Ir tada aš atsikėjau čia pasirašyti sutarties ar su viešbučiu, ar su visuomeniniu maitinimu, tai paprasčiausiai į mane žiūrėdavo kaip į kokį, na, nelabai. Gerai, kadangi, kada pasakydavo, kad jie reikia pamaitinti, jie pasakydavo, o kur valgys mūsų gyventojai. Iš tikrųjų buvo problema didžiulė su maitinimu tuo metu. Rokiškio mieste mes jau buvom sutarę su miesto valdžia, kad daugiau 20 autobusų, na, nesulaukytų tuo metu Rokiškyje. Nes daugiau tuo metu tikrai pamaitinti nebuvo kur. Maitindavom visur, netgi tai toj bagaraitėj ir toj maitindavom, na ten priekaištų turėdavom labai daug, kadangi nebūdavo sribos. Pagal tos pamaitinius įstatymus 10% tų uždirbtų pinigų, kuriuos uždirbo Rokiškio filialas, mes pervedom į miesto biudžetą. Bet ir tai, kada mes atvažiuodam į Rokiškį, štai vienas valdžiai lyg ir valdžietinės valdžios paklausom, kokį jūs vis dėlto šitos pinigus mūsų padėjo, nes mums visokiai reikėdavo atsiskaityti. Jie gan dažnai mums dar tikrai nepaaiškindavo, kur tie pinigai yra padėti. Na, būdavo tikrai kitokių kuriodiškų
atveju, kad, pavyzdžiui, turėsim ir bajorų takas ar dar kažkas, tai buvo nukesti už mūsų pinigus. Ne tada mes lyg ir pasitarę su Vilniaus valdžia, kad čia tikrai yra neteisybė. Ir vienas iš tokių didesnių traukos objektų, tai būtent yra Rokiškio kraštotyros muziejus ir dvaras. Mes paprasčiausiai tas 10% pervykom konkrečiai jūsų muziejų. Man atrodo, tai tikrai buvo tuo metu jums nemaža parama. Turistų grupė ir sako, kokį čia miestelės kaimą važiuojam. Ir štai, kada jie išvykdavo iš Rokiškio, paprasčiausiai pasakydavo, mes pamatėme to, ko mes nematėme niekur, visos savo kelionės metu. O atsiminkite, net ir Rokiškio mieste tuo metu pastoviai gyveno 3 grupės. Viešbutis buvo tikrai užimtas, buvom jau pradėję rinkti privatų sektorių. Bet tik tai gaila, kad tie laikai pasikeitė ir iš tikrųjų, na, ką turime, tą turime. Bet tai dėl to mes turime turbūt ne kartą stresinius laikus. Kadangi Rokiškio dvaras, muziejus ir ponai Rokiškis tikrai labai gražiai su kiekvienais metais, tai gal dėka yra ir verslininkų. Ir aš tikiuosi, kad tas turizmas tai tomis apimtimis, kurio buvo ir anksčiau, tikrai atgins ir mes tikrai dar turėsime ne vieną tą vadinamą bumą turistų čia į Rokiškį. Vyčių grupės ir pats vedu dar ekspozirko į Rokiškį. Ir ten žinokite, na, reikia kažko tai labai nedaug, kažkokios tai idėjos, kad būtų šito muziejus lyg ir kažkoks tai akcentas, lyg ir kažkoks įlakmuso patarėlis, kuris pritrauktų lankytojus. Pavyzdžiui, paminėjo Burbiškės. Atsiminkite, tuose Burbiškėse tikrai nieko nėra įspūdingo. Nieko nėra įspūdingo. Bet vis dėlto atitinkama reklama, atitinkamas pristatymas pritraukia didžiulį skaičių lankytojų. Ir todėl, pavyzdžiui, tikrai Rokiškio krašto muziejus ir jo darbuotojai turi puikiausią potencialą, verslininkai paremti. Man atrodo, tikrai čia, na, galima tikrai padaryti tai, kas iš tikrųjų atsitraukti, paprasčiausiai vėl turėsiu šią. Aišku, jų trauka ir yra. Na, vis dėlto jų būtų dar daugiau. Ir dar reikėtų gal pagalvoti ir apie tas, daug kas jame yra buvę, tai tikrai vis kurio kelias traukia, kad vis dėlto čia ir Danguolė minėjo, kad vis dėlto reikia kažką tai sugalvoti ir tai, kas dar papildomai pritrauktų turėsiu šią į Rokiškį, kad tu į Rokiškio muziejų į barą. Dvaras, tai kaip surengia tokius renginius, tai yra renginiai skirtiniai tuo, kad jie būna tokie labiau švietėjiški, kultūriški renginiai, tai yra, ar tu gali pasiklausyti kažkokio atvažiavusio rašytojo, galbūt tai jis dar kažką atlieka, tai va, iš tikrųjų tai labai liečia jaunimui. Taipogi, kiek atvažiuoja pas mūsų seniečių, tikrai dažnai siūlo matyti dvarą, nes tai yra irgi dar viena galimybė susipažinti su Rokiškiu pamatyti. Bent jau tokį turėtume vieną iš pasiūlymų, kas bent jau Rokiškio jaunimą galėtų labiau įtraukti čia, tai yra, sakykime, tokios programos, kaip arba astronomijos, kokie pristatymus, kažkas va tokio va švietėjiško, kad galėtų vykti. Galbūt dalykus, objektus savo krašte ir kai tik aš atsistovau, pasakiau Rokiškis, visi atsimėnė dvarą ir Rokiškio sūrį. Sūris, taip jisai garsus visoje Lietuvoje. Apie dvarą jie žinojo tik tie, kad mes tokie esam, kad yra dvaras. Jo istorija domisi labai mažai, kad nes, tikrai yra sudėtinga visos Lietuvos dvarų, pilių istoriją žinoti. Bet žmonės, kurie mėgsta istoriją, taip žinojo. Minimalė, bet manau, jaunam žmogui tikrai didelė ir naudinga informacija. Jaunimo tai, ką aš supratau, kas yra jaunimui svarbu, jie žino tik vieną dalyką, kad dvare, muziejuje, ką mes matome gyvą istoriją, gyvą pasaulį ir dvaras jis niekada nebuvo užmirštas. Visi renginiai, visi prisistatymai, visi žmonių rengimi festivaliai, konkursai, tai yra dvaro dvasia, dvaro gyvenimas. Ir aš nemanau, kad jaunimas užmirštai ir atsiranda žmonės, kurie domisi tuo, jie atranda naudos šioje veikloje. Ir kaip kiekvienais metais Rokiškyje rengiamas festivalis yra Simonos ir Justės, apie kurį žino jaunimas, tai man atrodo, kai tokie žmonės parodo pavyzdį mums jauniems žmonėms, kad mes galime naudoti ir ne tik dvaro kaip istorinį paveldą, bet mes galime ir atnaujinti,
mes galime jame rengti tai, ką svajojame ir įgyvendinti savo svajones. Tai manau, kad tai yra didžiausias pavyzdys ir dvaras tikrai neliks užmirštas, nes toks pastatas, toks, tokia net nauja aplinka yra, įeini į jį ir tu atsirandi laiko mašiną atgal ir tu suvoki, kad yra visai kita erdvė, tai aš manau, kad jaunimas to nepamirš ir jis supras jo vertę. Įvinti ekspoziciją tada, kai jau tapo ateiti kultūrinius renginius, bet savo mažų dienų, čia gal net 10 metų, kai pirmą kartą atėjau į mūsų mokyklą. Dvaras tapo tokia va, kultūros realiai, kurią visą laiką gera sugrįžti. Iš tikrųjų labai gera buvo, kai Rokiškio miesto šventės persikėlė būtent į šitą dvaro ansamblio aikštę. Manau, tai problemų. O jums gera? Galbūt dėl to, kad ten yra kelias netoliese, tai tas toks įsiblaškimas ir nėra tokios gilkios auros. O ką noriu prisiminti dėl jaunimo, tai iš tikrųjų labai gražiai Lino Miškausko idėja, buvo gyventi praeitais metais, kai mes čia paminėjome kovo 11-ąją dieną, kai tas minėjimas buvo visiškai, jisai prasidėjo jau ganėtinai vėlyvą vakarą, tai jau 9 valandos ir tai tapo tokia savotiška kultūrinė naktimi, kai su labai kūrybiška programa, muzikas, projekcijomis šviesos. Ir kas šiauriausia buvo, tai čia galbūt tą pačią idėją, kad man su kabine, nes labai gera čia ateiti ir tiesiog būti. Tiesiog būti, tiesiog kalbėti, kadangi mes turėjom unikalią progą, tada nusileisti į muziejaus rūsį, pabūti visiem visi kartu. Ir man atrodo, dėl to ir būti tokios galimybės visada čia ateiti, galbūt ne visada, bet tiesiog ateiti, kad turėti galimybę ateiti ir tiesiog padiskutuoti, galbūt tiesiog pasikalbėti iš gerčio armatos vakare, arba gal kažkokį šeštadienio, sekmadienio popietę, kad tai galėtų būti dar tokia trauka jaunimui, kuris iš tikrųjų tiesiog norėtų pasibūti kartu ir pabendrauti po tokią istoriją. Čia ta idėja su kabine, aš manau, ar tiesiog atvira tokia diena, kad galėtų čia atkeliauti